First of all, congratulations to my team for winning this game. Šiauliai, they are a young team and they are really a talented team. I think they have a nice future ahead of them with good coach. And what I really like that these guys, they play with a big heart. In every episode they are fighting. They play aggressive, physical, maybe in somewhere they lack experience, but they are a good team. For us, tonight was one of the goals was to close their shooter, Zeisloft, and see, he scored 2 points, so we did a good job with that. One thing I also told players in locker room, one thing I didn't like was controlling the boards. We did not control the boards tonight. Yeah, they got 19 points on second chance, too many offensive rebounds. Other than that, I think we played quality defense. Offensively, Šiauliai tried to get us out of the rhythm with the zone defense, but I mean, we were prepared and things that we prepared in the practice eventually worked for us. And basically, I think, yeah, we controlled the game from the start till end, and this was a good win for us. You guys spent most of this time during the first half of the game, and you almost didn't play in the second half of the game. Mm-hmm. Was this your tactics of changing the game, or what? You know, I always, of course, I'm watching how players, how they play in certain games, certain situation. That's one thing. Vaida started the game very good, but also another goal for us this season is to stay healthy and use as much as possible, as many as possible players. So basically, I want to play with a big rotation, and in that way, you know, keep the players fresh, because season is long, you know, Eurocup and LKL. And like I said before, everybody will get their chance. Vaidas did today in his minutes. He did a hell of a job, hell of a job. And I'm really satisfied with him offensively, defensively. What's your impression on Lukas Aukštikalnis' performance today? Well, Lukas is doing really good in practice, and these last few days in preparation. He proved in a practice, first of all, he proved that he can get some minutes. That was my decision to let him play. And today he did a good job, you know. And for Lukas, most important is to learn and become more tactically ready for the game, for the season. Yeah? So as a young player, a lot of times, still missing some tactical understanding, but as the season goes, I'm sure he will help us. Your thoughts about game against Neptūnas, two leaders in LKL? Two leaders, of course. First, I want to ask our fans, you know, to come for this game, come to this game and support us as loud as they can. Because also today and all these first two home games, you know, our fans were very good and they helped us. They're the sixth player. So Neptūnas, yeah, they are a talented team. We've already done some, you know, scouting on them. And now we have 2 days to prepare, and I'm waiting for a very good game on Wednesday. Kas nutiko per du kėlinius, tai čia, kaip sakant, gal neatskleistų paslapčių kabutėse, bet reiškia, per pertrauką gavo Vilnių ir antroji pusė kitaip kovojo. Kaip reikėjo kovoti ir pirmas du kėlinius? Bandėte sugrįžti rungtynės antroje rungtynė dalyje, tačiau Lietkabelis pradėjo pataikyti. Ko pritrūko iki sėkmės rungtynėse? Pritrūko tokio griežtesnio žaidimo, tiek gynyboje, tiek polime, tokio veržlesnio, aš ką akcentavau per pertrauką. Va, dėl tų kamuolių, kad turim kautis, kamuoliai patys nenukris, tokio vyriškumo pritrūko. Gal šiek tiek įsitempė, kaip tik va čia reikia taip liepia griežtai, tai gaunas, kad taip įsitempė. Raumenis nėra to laisvumo ir mes nepataikėm ir
kelis kartus elementariai suklydom. Ir Williamsas, ir Juškevičius pataiko tokius laisvus metimus, nes nesusikalbėjo ten. Tai taip ir paleidom, jau mažai buvo šansų. Bet aš džiaugiuosi, kad ten pabaigoj jau rodos ir iškėlėm vėliavą, jaunimą išleidau, bet jie kovėsi. Tai mane tokia optimizmo suteikia būtent va ta pabaiga ir tie jauni žaidėjai, kur išėjo. Tai kiekviena lazda turi du galus. Zaislaptas atrodė truputėlį perdegęs polime, ar kokia yra kaina turint jauną lyderį, aikštė, kad ne visuomet jaunam žaidėjui prisisėdė? Taip, jam reikia priprasti, jis galbūt nežino to europietiško krepšinio, nes ir sakom, kad yra daug užtvarų, daug tokių palaikymų, ne visai švaraus krepšinio, čia būna ne vienas prieš vieną, čia tau neleidžia išbėgti, čia tau palaiko, čia kitas dar stumteli. Tai yra gyvenimiška patirtis ir aš manau, kad jis neturi nervintis ir tiesiog išmokti, kad taip yra žaidžiama. Riuvitas per pirmąsias trejas rungtynes toks atrodė visiškai nieko nepadarantis. Šiandien lyg ir proveržys kažkoks jo žaidimo, ar toks jis gali būti su viso čempionato? Aš sakiau, patikrinsiu savo kantrybę. Kiek jis gali mane apvilti, aš vis tiek įleisiu į penketuką ir jis man turi padaryti. Tai jis vaikinas irgi nori, tikrai jis nori padaryti ir gali, ir jis ten ir kaip mažas žaidėjas gali žaisti, bet jam labai reikia to tokio irgi agresyvumo ar narsos tokios imtis ant savęs iniciatyvos, bet šiandien šiek tiek pradžiugino mane. Aš manau, kad mes nesame komanda gerai suprantanti vienas kitą, kad pavyzdžiui, Sabeckis negali paimti kamulio, kad kitas žaistų su kamuliu ir mes žinotume, ką žaistume, sakysim, kiti trys žmonės. Tai taip nesusigaudo, tai jis daugiau ėmėsi tokios rolės organizuoti žaidimą. Ir pats nublanko kaip individualus žaidėjas, ką jis gali padaryti, jis toks daugiau žiūri. Ir mes šaukėm, žiūrėk, ir tai įjunk, ir Lauryną daugiau išnaudokim, ir va, Zaislapui nesiseka, jis vis atsilaisvina iš tų tokių gynybos gniauštų. Ir nublanko jo žaidimas, bet tai čia patirties to, ką grinai. Jam? Ai, drąsos. Tai va, Priuitas, tie jaunesni, kur pabaigoje išėjo. Giedrius Stankevičius vieną kartą nepataikė net į lanką, bet žino mano tą tokią nuostatą. Jeigu tu esi metikas, tai tavo reikalas kaip įmesti tą lanką, bet tu neturi sustoti. Tiesiog turi korekcijas įnešti į savo organizmą, bet vis tiek turi nesustoti. Tai jis tą darė, tai aš džiaugiuosi, o drąsa gal ir ateis tokio su laiku. Lietkabelis yra iš bet kurios pusės, kaip tas ne Lego, kubikas, Rubiko kubikas, iš kurios pusės beverstum, jis vienodas. Jie turi ir metikų, jie gali žaisti ar antras sudėtim, jie gali žaisti didesniai žmonėm, jie visi yra pavojingi. Nėra tokių, sakysim, tarpų, kad va čia galim išnaudoti, čia silpnesnė, ten gausias gynyboje, dar kažkas. Jie iš visų pusių šiais metais yra pajėgus.